Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Į savanorius pretenduojančiam kandidatui išskirtiniai reikalavimai nėra keliami. Programoje galima dalyvauti nuo 18 iki 30 metų. Tuo tarpu kažkokių reikalavimų kompetencijai, išsilavinimui, netgi kalbos mokėjimui reikalavimai gali būti tik labai baziniai, bet kitokių reikalavimų programoje nėra. Jei šiuos minimalius reikalavimus atitinkate, kreipkitės į vieną iš 15 šalyje veikiančių, į užsienį siunčiančių atvirų organizacijų ir užpildykite paraišką. Jeigu žmogus lankstus yra ir, pavyzdžiui, žino sritį, kad ten su vaikais nori savanoriauti ir tai gali būti Prancūzija, gali būti Ispanija, gali būti dar kokia šalis ir išsiunčia daug ir įvairias organizacijas, tai tikrai pavyksta ir tos siunčiančios organizacijos, tai jos tikrai labai padeda ir ten paraišką, ta organizacija užpildo ir žmogus, su kuriuo bendradarbiauja. Savanoriui dalyvavimas programoje nekainuoja beveik, vienintelis dalykas, kurį savanorio gali siunčianti organizacija gali paprašyti apmokėti, tai 10% kelionės išlaidų. Visas kitas išlaidas su Europos Sąjungos pagalba, su Europos Sąjungos finansavimu padengia siunčiančios ir priimančios organizacijos. Agentūros duomenimis iš viso programoje Europos savanorių tarnyba per metus dalyvauja apie 6000 savanorių iš viso pasaulio. Iš Lietuvos pernai savanoriauti išvyko per 100 norinčiųjų. Kitame reportaže aptarsime savanorystės užsienyje privalumus.